Esame centrinėme parke. Parkas tiesiog vidury New Yorko centro. Pusryčiai iš vakar likę. Ačiū Dievui, paėmėm vieną per pusę. Yeah. Pažiūrėjau, kokią porciją. Nu, čia rytoj užsisakom. Tortilija ir sumuštinukas. Parke yra belekiek daug voverių ir jos tiesiog čia nabėgioja visur. Va, tiesiog ant medžio. Šiauriketai. Žia. Žia. Spider-Man. Uiks. Jo, ir kitą pusę nulipo. Jau galim valgyti. Voverės parkūrė. Parkūrė. Voverės parkūrėrės. Parkūrė. Parkūnė. Per. Bužia, bužia. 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 Jis nejaučia maistą. Bužia. What the hell? Prie pat buvo. Nes aš atidariau maistą ir jis iškart bėgo. Jinai nori mūsų maistą. Negaus. Mm. Skanus maistelis. Toksai sumuštinis. Labai good. O čia šito bičo restikas, kurį kencelino, nes prie mėsio labai prisiknisnėjo. Dienos pietus, kiam dolerių. Atvarėm į MoMA, modernaus meno muziejų. Šiaip, visai kietai. Ir čia kažkur turėtų būti Van Gogho Starry Night. Tikiuosi, pamatysim. Durų paroda. Labai faina, kur protingų paroda. Turėjau buteliuką galėjai kišenį. Atsisėdau. Dabar matai tenai šlapę ant to. Ir mano... Visus čia viskas šlapia dabar. Tiesiog visas kelnes. Gerai, kad plačios, tai jos, jeigu neliečia mane kojas, tada nesijaučia, bet jeigu paliečia, tai... Ir aš patai va spaudžiau kelnes ir tiesiog teka vanduo. Smagu apsimyžusiam pavaikščiot po muziejų. Smagu šlapiam kelnem pasivaikščiot po muziejų dabar. Apsimyžęs buvo blogas žodėlė. Dabar tau įdėsiu į galinę kišenę. Kaip mūsų atrodo? Kaip tu? Don't talk to mom in life. Picasso. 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 Pierre Saulages. Newmanas. Suradom krizį. Van Gogho Starry Night paveikslas vertas 100 milijonų dolerių. Jaučiu, visi žino šitą paveikslą. Dar tiek daug darbo dėl paveikslo nebuvau įdėjęs. Pirmą kokią valandą laiko praėjo, kol mes jį suradom. Gal dvi. Po to dar eilėje reikėjo atstovėti, kad prie jo prieit. Nu, dabar pažiūrėjom paveikslą, nufotinom, nufilmavom ir išėjom. Toks mūsų muziejaus experience'as. Už to dabar kaip kietai mano telefono galerija atrodo. Mhm, niūcai. Niūcai ir paveikslai. Vien menas. Art is life. Dar po 17 eurų sumokėjom. Dolerių. Dolerių. Jo. Pirkom hotdogų iš legendinio niujorkietiško tokio vat vagono. Toks hotdogas. Susiderėjom. Sakau, kiek? Sako, 5. Sakau, ne, 2 po 4. Sakau, ne, nereikia. Nu gerai, 2 po 3. Toks hotdogas paprasčiausias, koks tik įmanoma. Tokius namie darytavos, kur nelabai skanus. Bet čia visai nieko. Aišku, pas mus kolonkį skaniau. Bet visai vaibas. Vaibas, šiaip not bad. Ir bandelė tokia minkšta. Tai jeigu pirksit kažkada, imkit už 3 arba mažiau. Už 5 nepirkit. Dar valgo? Stovėdami valgysim. Gerai. Good. Skaniau negu bandelė. Doleris 5. Čia toks plonų dangoraižių rajonas. Tas atrodo iš vis ten. 3 metrai ant 3 kvadratas. Kaip mūsų tulikas. Ja. O čia šitas dabar renovuoja, bet šitas žiūri kėdas. Čia toks ikoniškas New Yorko pastatas. Žmogų varo, kai filmavo, tai čia buvo Peterio Parkerio darbas redakcija.
what the hell? Tiesiog Microsoft'o pardėjai McLaren sceną stovi. Krūtai. Atvarėm į Comedy Cellar, kur vyksta visokie comedy stand-upai, bet viduje neleido nieko filmuoti, įkeliu tiesiog klipuką iš TikTok'o toje pačioje vietoje su tuo pačiu stand-uperiu, kur ir mes žiūrėjom. Do you know what a Dorito is? A Dorito? Why are you gonna make it all fancy? Like me, door? I mean, he's got the shitty Boston tone down, doesn't he? Door, yeah, all right. Door, re, toe. Door, re, toe. Door, re, toe. Dorito. Buvom ką tik stand-up'e. Žiūrėjau, jokinga vis buvo. Aš į kešurų. Aš susikui dėmą tokia. Ir, nu, tikrai jokingai tenai tas bičas kalbėjo. Jis kalba su publika ir, tipo, iš žmonių viską. Iš žmonių jokas, jo. Ir atrodo, tipo, eitam antrą kartą į to pačio žmogaus šou, visiškai kitoks būtų, nes visi bairiai yra iš žmonių, kurie sėdi pirmoje eilėje. Tai ir mūsų klausė, norit pirmoje eilėje ar ne? Mes sakė, ne. Ne. Tai, nu, taip išsiknisnė žmonių pirmaliai, wow. Bet jokinga visai bet buvo. Bet man tai vieno net buvo, nu, gaila, biškai. Jo, dar. Moteris atėjo su tėvuku italu ir jisai gydytojas ir vapšė nespranta angliškai, tai jau iš jo kaip išsiknisnė, wow. Sako, tipo, koks tavo vardas? Tas italas sako, tu koks tavo vardas? Sako, tu mano šau, esi kaip tu nežinai mano vardas. Kainavo 15 dolerių įėjimas, bet taip pat ir papirka. Biletas 15 nebrango atrodo, bet tada užsisakai užkandį, tai gėrimą kokį ir 100 dolerių. Bet aš tai nesigailiu. Jo, šiaip geras. Geras buvo tikrai.